This is my city, motherfucker. Tai va, sveiki. Sveiki. Taigi, atlygino interviu su mūsų kylančia žvaigžde. Aš noriu susigūpti, ponia. Kylančia žvaigžde. Kokios jūsų nuotaikos prieš šį jums labai svarbų gyvenimo įvykį? Gerai, viskas gerai. Gerai, viskas gerai. Nagai nukriaušti, iš baimės. Nagai, odelis. Odelis, ne nagai. Nagai, tai jos buvo odelis. Kitas klausimas. Kaip pradėti atšvęsti savo? Savo pergalės. Pergalės, aš dažnu varbūs dabar. Kaip nors švesiu? Labą dieną. Labas. A čia tipo pasikėlus? Kas pasikėlus? Ką čia nesišėjai? O tai tipo mūsų nepažįsti? Kas tu esi apšiai? Iš kur tu čia atsakai? Pabliavo, kai graži. Sainė. Pauti. Nu, nu, parė, aš atlo vieną, bet tikrai. Jūk į savo dieną, ką tu persikėlė duolė? Tu čia naktis. Ai, čia įsijungi. Nu, ką žinu. Taigi, grįžtame iš Klaipėdos. Esame truputį pavargusios, jau 70. Aha. Kokios išvados mūsų šiandien? Na, iš tikrųjų, viskas prie jūsų klantys. Žvaigždė gimsta. Žvaigždė gimsta, pasikėlusi žvaigždė, neparašom netodai, bet važiuojam kartu dabar. Kažkaip teko šitai jas priimti, galvoj, nu pagailo žmonių, kur tik paimsi, kitus kodų pavyzdžių. Kas šitie yra taip? Tai va taip, va taip. Ačiū, kad žiūrėjot labai ir tikėkime susitiksim balandžio 15.